Labas rytas. Kai sakiau dėl tos miegojimo vietos, vis tiek naktį persigalvojau ir atvažiavau čia. Visai neblogai. Žmonės čia bėgioja. Bet koks skirtumas. Ir važiuoti į Larviką pas Tomą. Kiek žiūrėjau, apie 110 km bus maždaug. Tai piece of cake. Gerai, ką, pakuojamės. Larviko atstumas vis mažėja ir mažėja. Liko 12 kilų. Nu jau kojytės jaučiasi normaliai. Spidometrė dega 1250 km. Nemažai. Oras biškį gal pasitaisė, sunku čia pasakyti. Žodžiu, judam link tikslo. Esu Larviko centre. Jau ir važiuoju ieško Tomo namų. Tikiuosi greit surasiu, nes miestelis tai mažas. Здорово! Nu, kai kelionė? Eina, savo, rimtai čia kitavės kalniukų buvo nuo Drameno. Nuo Drameno? Aš nuo Drameno šiandien atvažiavau.
Jo, sakė, bet... Pala, atsivešiu dvirai. Aš galvau, kad nuo Sanderfjordo labiau tie kalniukai. Eik, nuo Drameno jau ten tų kalniukų buvo. Nu, aš ne dviračio, ne tik kad dviračio, bet ir tą seną autostradą, ten galima dviračio važiuoti. Ai, jo, senuoju keliu. Jo, senuoju keliu. Ten tai jo, kalnų tai jo. Buvo čia keli kitavės, kiek? 1267 kilometrai. Ir kaip jautiesi? Nu, blembački, į dušą norėčiau, šiaip tai normaliai, kojas. Nu, bet kojas irgi jau tai viškį pavargo. Įdegęs. Tai pažiūrėk tu. Šiaip tai baltas kūris, bet tavo rankos ir veidas tai žiauriai. Kaip koks čigonas atrodo, žinai. Eina savo.